Grožiu moteris rūpinasi nuo neatmenamų laikų. Kas rytą makijažo pagalba stengiamės pabrėžti patraukliausius savo natūralius bruožus. Tiesa, ne visos džiaugiasi tuo, kad kasdien prie veidrodžio tenka šiek tiek užtrukti. Tačiau šiuolaikinėme pasaulyje ši bėda jau išspręsta. Atsirado moterų itin mylima grožio procedūra – permanentinis makijažas, kuris vis dažniau tampa ir moterų pragyvenimo šaltiniu. Šiandien kalbamės su Agne, kuri yra mokytoja, meistrė ir gali mums papasakoti apie tai, ką daryti, jeigu norite tapti ilgalaikio makijažo specialiste. Taigi, ar daug norinčių šiais laikais imti šio amato? Tikrai taip, ganėtinai populiaru mokintis ilgalaikio makiažo. Dažnai tenka mokinti jau esamas grožio specialistės, tarkim, kosmetologės, blakstienų priauginimo meistrės, makiažo meistrės. Joms truputėlį gal net ir lengviau, nes jau yra ir klientūra, jau yra įdirbis grožio srityje. Bet tikrai tai neturėtų būti rodiklis ir tikrai net tik jos gali ateiti mokintis. Visos gali. Ar galėtumėte įvardinti privalumus šios specialybės? Taip, tikrai galėčiau vardinti labai daug. Tai gal pradėkime nuo to, kad tai yra visiška savirealizacija. Nebus tokio pačio darbo. Kiekvienas turi savo labai specifinį braižą. Kartais net galima iš nuotraukos pasakyti, kieno tai darbas, be jokio logotipo ar vardo ar pavardės. Taip pat yra specialybė, kurioje galima tobulėti. Nebus jokios monotonijos, yra įvairių kvalifikacijos kelimų kursų, kur tiesiog tobulina mes ir gerinam savo darbo žinias. Taip pat gal vienas man aktualiausių privalumų tai yra savo laiko planavimas. Na ir dažnai moteris atveda finansinę nepriklausomybę. Atlyginimas tikrai yra neblogas. Galime sakyti, kad nėra taip vadinamų lubų. Kiek dirbsime, tiek ir turėsime. Ilgalaikio makiažo profesionalė Agnė tikina, kad norint išmokti mikropigmentacijos amato, tai reikia turėti atkaklumo ir noro mokytis bei tobulėti. O kaip teisingai pasirinkti akademiją, kurioje reikėtų mokintis šio amato? Labai geras klausimas. Tikrai akademijų ir aplamai mokymų pasiūla yra ganėtinai didelė. Mano nuomonė tai yra ganėtinai didelė problema Lietuvoje, kadangi nėra jokių institucijų, kurios reguliuotų mokytojų veiklą bei mokymų programas. Dėl to labai dažnai atsitinka taip, kad mergina baigusi mokymus, po pusės metų sugalvoja, kad va, aš noriu būti mokytoja ir mokinti. Tai mano nuomonė tai yra labai neteisinga, kadangi mokytos tai turi labai daug įvairių reikšmių ir prasmių. Pirma, tai žmogus turi turėti visiškai pilną žinių bagažą, nes atsitikus bet kokiai keblesniai situacijai, kada mokinys tavo bandys su tomis susitiekti, klausti, ką daryti, tu turi jau žinoti ir tau pačiam neturėtų kilti jokių klausimų. Taip pat reikia turėti labai gerus kalbos įgūdžius, nes tu ištisai komunikuoji su savo mokiniais, ne tik mokymų metu. Na ir žinoma, motivuoti kiekvieną dieną tiek mokymų metu, tiek po mokymų motivuoti, pradėti, dirbti ir niekada nenuleisti rankų. Ar galėtumėt pasakyti, kodėl reikia rinktis būtent Agnės Permanent? Na, pradėkime nuo to, kad jeigu būsimai mokiniai nepatinka mano komandos braižas, technikos, tai tikrai nereikėtų rinktis. Bet jeigu viskas yra gerai, tai mes tikrai turime ką pasiūlyti. Tai 10 metų patirtis mokymų srityje, ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje. Taip pat labai platus teorijos bagažas, tikrai nebelieka jokių klausimų jau išėjus po mokymų. Na, žinoma, dar ir praktika. Mokymų metu merginos gauna tikrai daug praktikos, daro procedūras ant modelių, tiek lūpos, antakiai, akis. Na ir žinoma, mokymų kokybė. Metus laiko rašiausi, kad galėčiau būti mokytoja, rašiau medžiagą mokymų programą, laikiausi kvalifikacijas Didžiojoje Britanijoje, kad galėčiau legaliai išdavinėti sertifikatus. Ir labai tikiuosi, kad kažkada ir Lietuva atsiras tokia sistema, kad mokinti norintis žmogus turėtų tam ruoštis, o ne iš idėjos. Pati vedat užsiėmimus ne tik tai Lietuvoje, bet ir užsienyje. Tai tie mokymai, ar skiriasi priklausomai nuo vietovės, kur mokinat savo studentus? Taip, grįžome nesenai iš Didžiosios Britanijos, Olandijos, ruošiamės dabar į Čekiją, Belgiją, Prancūziją. Toliausiai gal mokymus teko vesti Meksikoje ar Pietų Afrikos Respublikoje, bet Lietuvoje tai tikrai, aš taip galiu sakyti, atsigaunu, kadangi lietuvės, aplamai visos rytų europietės yra labai talentingos, kas liečia grožio sritį, labai kruopščios, dėl to mokymuose būna kur kas prasčiau negu kažkur kitur.
Jei tiesiog moteris nori pasigražinti permanentinės procedūros metu, kaip išsirinkti meistrą? Tikrai Lietuvoje yra daug gerų specialisčių, daug gerų meistrų. Svarbiausia yra specialisto braižas. Jeigu jums patinka, tai tada reikėtų rinktis. Taip pat visada mano patarimas yra žiūrėti, ar meistras duoda daug savo socialinėje erdvėje video medžiagos. Nes nuotraukos šiais laikais yra labai lengvai koreguojamos. Dar aišku svarbu pasigilinti į atsiliepimus. Socialinėse tinkluose tikrai yra įvairių grupių, formų, kur merginos rekomenduoja specialistus. Na ir aišku, geriausia reklama visada būna iš lūpų į lūpas. Gal jūsų bendradarbė, draugė, kolegė pasidarė procedūrą ir jums tikrai labai patinka rezultatas, tai čia yra geriausia rekomendacija ir geriausias būdas pasirinkti savo specialistą.